Renkantis tarp universitetų, tai vienareikšmiškai stipriausių pats, na taip jau išanalizavęs, išskyriau KTU, į kurį nusprendžiau ir stoti. Ir norėjau to racionalaus pagrindo, tai yra ekonomika, kuri, manau, na, galima sakyti, net ir viso pasaulio pagrindas yra. Karjeros galimybės vyruoja nuo klientų konsultavimo, aptarnavimo iki ekonominių analizių vykdymo, darbo prie tarptautinių projektų bei verslo vadybos. Ir galiu pasakyti, kad lygiai taip pat KTU ekonomikos studijos yra tas labai svarbus, kaip aš minėjau, racionalus pagrindas, kuris leidžia drąsiai atsistoti, drąsiai analizuoti situaciją visose įstaigose, viešajame sektoriuje ir leidžia priiminėti sprendimus.